Labas vakaras, LRT programą tęsia toliau trečiadienio dviračio žinios. Sveiki, nu ką, Maužiūrį? Geros žinios, opozicija surinko pakankamai balsus sveikatos ministro interpeliacijai. Ne per anksti džiaugiatės, nieko nebus iš tos interpeliacijos. Aišku, bus. Šimonytė Dulkio nepaleis, sveikatos apsaugos ministerija. Jau tiek laiko neranda atstovo spaudai, tai atsiprašau, kur čia ministra jums ras. Leiskit, aš jums dabar nupiešiu, kaip dabar viskas bus. Vakar surinko parašus interpeliacijai. Po dviejų savaičių bus dar vienas parašų rinkimas. Nu, kam? Klausykit toliau. Po 4 ar 6 mėnesių vyks jau pastiprinamasis parašų rinkimas interpeliacijai. Nu, kada bus pati interpeliacija ta? A, jos ir neprireiks. Po 3 parašų surinkimo Dulkys pasidarys jau nepavojingas. Mes pergyvensim jo valdymą su besimptomė forma. Nu, gal tik tais biškai galva pats skaudės. Agnė Širinskienė turbūt labai džiaugiasi, kad pavyko parašų surinkti. Ne. Nu, a kodėl ne? Nu, todėl, kad jos seniai jau Seime nieks nedžiugina. Jau nuo to karto, nuo tada, kai Karbauskis atidavė mandatą, tai ten jau nieko gražaus nėra. Nu, tai tada pristatykim, ko mes žiūrovus palinksminsime šiandien. Kai nebeveikia užsikodavimas nuo skiepo, padėti gali tik anoniminių antivakserių klubas. Užsienio reikalų ministras oficialiai kreipėsi į JAV prezidentą, kad Lietuvai būtų suteikta teisė švęst padėkos dieną. Baigęs kadenciją Seime, Petras Gražulis telefono pardavinės čiužinius. Mažiūrį, gal žinot, nuo kada Lietuvos medikai pasidarė tokį išmandrėją? Jūs čia taip apie ką? Neįmanoma iškaulinti netikros skiepo. Jau net 100 eurų nepaima, kad suleistų skiepą ne į petį, o į šitą, į tokią kempinėlę. Nu, medikai neišmandrėja, jie tokie nu, atsakingi. Bet dabar duriam antivakserių nepaliekame kitos išeities jokios, tik tai skreiptis į aukštesnės jėgas. Į teismą? Į juodąją magiją. Labą dieną. Ar yra kas nors? O jums reikia ko nors? Ne, man reikia raganos. Tai ko klausėt, ar yra kas nors, tai ir klauskit, ar yra ragana? Labą dieną. Ar yra ragana? Ragana yra. Čia gi raganos namai. Wow, tai jūs visą laiką buvot čia? Ja, jau taip labai konkrečiai, Dovydė, tai buvau tualete. O papasakot, gal ką smulkiau dariau ten? Ne, ne, ačiū. Ne. Gerai, nu viskas. Tai ko čia dabar atėjote, sakykit, kas? Nelaiminga meilė, kokios laimingas kaimynas ar finansinės problemos? A tai jūs sprendžiate ir finansinius? Sunkumus su magija. Ne, suteikinėjau greitasias paskolas. Palūkanos velniškos, bet žmonės vis tiek ima. Kiek jums? Ne, ne, aš ne dėl paskolos. Matote, aš neseniai antrą kartą pasiskiepinau. Gavau galimybių pasą. O, sveikinu. Ačiū, bet matot, reikalas tas, kad aš esu prieš skiepus. Na, kaip žmonės kalba, antivakseris. Kaip žmonės sako, kad jūs galite atskiepinti atgal. Taip, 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 taip. Vakcinos atkodavimas. Nu, galiu, galiu, aišku, kad galiu, tik įspėju, bus nepigu. Nu, aišku, jei kažkiek jums pritrūks, tai tiesiog iš manęs galite kreditą pasiimti. Nepritrūks. Va, prašau. Gydytojai siūlėjau, kad įrašytų kaip paskiepintą, o iš tikrųjų neskiepintų, tai gydytojai nesutiko. Oi, šubidubi, čia dabar nereikia kyšių medikams net siūlyti, jie taigi iš karto policija apie tai praneša. O su policija, tai aš tau pasakysiu, irgi negeriau. Ten irgi retas dabar, kuris kyšį be paima. Tu išmandrėjo visai, ne? Tai dabar sakykit, ką reikės daryti? Nu, tai ką tau nieko nereikia daryti, tiesiog va, avansą jau sumokėjai, o visą kitą padarysiu aš. Nu, skaudės. Tik morališkai. Fiziškai ir finansiškai. Na tai aš pasiruošęs tik truputį baisu. Tai aišku, kad baisu. Pas ragana eini ir nori, kad nebūtų baisu. Pamatytum, kiek aš už šildymą moku, tai iš viso siaubas apimtų. Klausyk, dabar atvirai. O tu kada nors mąstei, ar raganos nosis yra raganosis? O aš nuolat apie tai mąstau ir vis neradu atsakymo šumudumą. Nu ką dabar? Tai va, paimi šitą ir išgeri iki dugno. Dabar? Nu, tai gali parsinešti namo, jei nori, bet man buteliuką turi atnešti, nes pas mane tvari raganystė. Jei, Miciau, škats iš kadro. Nu. Tai aš supranti, vienkartinės taros nenaudoju. Tai tada dabar.
O dabar man jūs sakykite, o kodėl jūs taip esate prieš skiepus? Aš nenoriu, kad kažkokie neaišku brūda į mane leistų. O va dabar tokį va neaišku brūdą iš neaiškios moteriškės rankų susileidot net negalvodamas. Logika geležidė. A tai kas čia buvo, iš ko pagamintas šitas brūdas? Du žinok, man kažkaip sunku pasakyti, pas mane, supranti, čia visi buteliukai susimaišė, nukritinėjo etiketės. O klausyk, koks čia buvo skonis jo? Toks kartus. Be saldumo? Ne. Panašau, supranti, aš tau ne tą padaviau. Čia buvo dėl plaukų slinkimo. A, tai nieko baisaus. Tiesiog pagreitina plikimą. Nu, čia minusas Vilisas tokį naudoja. Va, va, imk šitą vakcinos blokatorius. Bet šiaip žmonės jį mėgsta vadinti antiskiepu. Tai dabar man šitą sugert. Ne, palauk. Parodyk man pirmiausia savo ausį. Nu va, nurodyk man šitą. Oi, kokia čia jau papipa šubidubina pas tave. Sieros daug? Sieros, vaikutė, tai yra normaliai visiškai, bet antikūnų yra labai mažai. Tu suprantis, kaip yra su tais antikūnais. Jie, kai jų mažai, tai kodavimas gali nesuveikti, parodyk. Dienu, čia nieko nėra, čia nieko jis gali nesuveikti, supranti. Nes tie antikūnukai, tai yra tokie maži, jie visur išsislapsto ir išvengia skiepo. Pū, tai yra antiskiepo. Tai ką daryti? Reikia pirmiausia padaugint antikūnų. Reikės pirmiausia jums pastiprinamosios dozės skiepo, o jau kai gausit pastiprinamąją dozę, tada jau kai prisigabins tų antikūnų daug, tada galėsim pradėti jau antiskiepo procedūrą. Iš pradžių pas mane išgersit susilpninančią dozę, o paskui pirmą ir antrą. Suveiks? Jo, 96%, kad suveiks, būsi kaip prieš pandemiją, tik su mažiau plaukų. Aha, tai reiškia, man reikia tai trečiai vakcinos dozei užsiregistruoti, jo? O... O šitą aš pasiliksiu kaip avansą. Viskas, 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 skubėk, labai didelės eilės prie trečios taip, dozės. Taip, supratau, viskas. Ačiū. Alo? Alo, Dangolė, girdi? Dangolė... Atsiunčiau pas jūs į polikliniką, atsiunčiu dar vieną vyriškį, toks, jo, trečiai dozei. Jo, ateis toks labai malonus, tik tai labai plikti jau pradėjęs. Šabudimi, jo, oi, nu tu mane dėkok, taigi man čia labai malonu prisidėti prie visuotinės vakcinacijos, o supranti, po to ir su buteliukai susitvarkau, aš jau pati nežinau, kas čia mano tuose buteliuose, kokie ten eliksyriai. Gerai, gerai, viskas, viskas, žinok, jau kaip ir nėra laiko, jo, da, gerai. Daryti, kiek iš čia plaukų paliko. Sūrskį kviečiu patį aptarti Lietuvos diplomatinę notą Belorusijai dėl Astravo AES. Taip, taip, Petrai, taip. Taip, ne, viskas gerai, galiu. Eteris. A taip, teskite, aš garsą išjungiu, mūsų negirdė. Kas čia jums trukdo darbo metu? Petras Gražulis, o tik ir užskambintojas, visai kaip mūsų CC. A kodėl jūs neklausot, ką jis ten kalba? Nebūtina. Pirmą pusvalandį Gražulis tik keikia konservatorius, pasakoja, kokia bloga buvo Grybauskaitė ir tik tais po to pereina prie temos. Visada taip daro. Visada, tai jis jums dažnai skambina? Nu, nuolat ir ne tik tais man daugybė žmonių jau įkyrėjęs. Visi veterinarai ir maisto technologai jau nekelia ragelio, kai pamato, kad Gražulis skambina. Tai Petras mėgsta tvarkyti reikalus su telefonu? Nu, senoviškai. Bandė kažkada su vaizdo skambučiais, bet visi matėm, kas iš to gavosi. Nu, gyvai su Gražuliu nesusitinkat? O ne, nieks nenori su Gražuliu susitikti gyvai, visi stengiasi nuo jo pabėgti. Vieną tik tais kartą žuvies pardavėja nepabėgo nuo jo, nes nu, nenorėjo kiosko palikti neprižiūrimą. Tai visi žinom, kas iš to gavosi. Petras ilgai dar alimentus mokės. Tada dar norėčiau. Taip, Petrai. Puikiai suprantu. Negali būti, Petrai.
ką norėtų. Žiūrėkit, pas jį yra padėjęs Puteikis, tai negi su juo jie neišsikalba niekaip. Oi, ką jūs, Gražulis pats slapstasi nuo Puteikio ir stengiasi visom išgalėm Puteikio išvengti. Puteikis yra dar įkyresnis už Petrą, aš Puteikio numerį iš viso esu užblokavęs. Nu, nežinojau to apie gerbiamą Naglį. Kai Gražulis įdarbino Puteikį padėjėjų, tai Puteikienė žmona jo Puteikio, ta prasme, atsiuntė jam net padėkos raštą iš jūros muziejaus, firminį su blanku, kur roniukas pavaizduotas. Nu, a kodėl? Iš laimės, kad Puteikis bus Vilniuje ir neįkyrės jai kasdieną. Va tai va. Kalba apie Landsbergių klaną. Tai prie tiemos dar nepriejo. Dar liko gėjai, LRT ir istorija, kaip jis už Lietuvą kalėjime sėdėjo. Dar geras 20 minučių kalbės, po kol pradės po biskį iškėti dėl ko skambinę. Tai mes nelaukim, tęsim laidą. Tęsim laidą. Mažiūrė, žinot, kad rytoj yra švenčiama padėkos diena? Na, tai prie kom čia mes esame, čia ta amerikietiška tradicija. Jūs nenorite amerikoniškos šventės švesti? Tai jūs kas, usafobas? Na, aš tiesiog nemėgstu nei kalakutienos, nei amerikoniško futbolo. Labas rytas! Tai dar kartelį labas rytas, kas jau atsikėlė, o kas dar neatsikėlė, tam ruronsų botagėlių švaukštų. Juokauju, iš pat ryto, ryto kastinis su Zita Kelmickaitė yra daug geriau nei puodelis su kava. Tikriausiai žinote, kad šią savaitę visa Amerika švęs padėkos dieną. O kodėl mes, lietuviai, kalnėnai ir žemaičiai, nešvenčiame tokios dienos? Apie tai ir pasikalbėsiu su etnologe, tradicijų žinove ir puoselėtoje jauja trobelė Klėtienė. Vau, jūsų vardas pilna sodyba, sakyčiau. Labas rytas, labas rytas. Labas rytas, tai aš tuo kad iš karto paklausiu, ar lengvai Lietuvoje prigijo užjūrio šventės? Tik dvi, Helovynas ir Valentinas. Tokie maži gliukozės festivaliai. Per pirmą vaikai prisirenka saldainių, per antrą visi prisidovanoja šokolado. Dar pas mus atkakliai bando įsitvirtinti ir juodasis penktadienis. Bet jam sekasi sunkiai, nes mūsų žmonėms juodasis penktadienis visų pirma yra Robinzonų Kruzo draugas, o ne nuolaidų šventė. Teisingai nuolaidos, bet nuo lapkričio vidurio pas mus visi penktadieniai yra juodieji penktadieniai, nes labai dienos trumpas. Bet aš, branginybė, darėčiau su jumis pašnekėti šiandien apie padėkos dieną. Tai labai svarbi Amerikoje šventė. Taip, tai šeimos tradicinis susirinkimas. Kalakuto valgymas, dėkojimas, amerikietiško futbolo rungtynių žiūrėjimas. Taigi, kodėl pas mus negali atsirasti tokia šventė? Gal tik kalakutą mes galėtumėm pakeisti į kiaulieną, o amerikietišką futbolą krepšiniu, penkiakovę, ar kas dabar pas mus šiandien gerai sekasi? Lietuviškos padėkos tradicijos egzistuoja. Jos yra labai senos, labai gilios ir visiškai kitokios negu Amerikoje. Lietuvoje nuo seno yra priimta dėkoti, kai tau kas nors siūloma, ypač maistas svečiuose. Taip, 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 taip. Ir visi žino, kai tau svečiuose siūlo pavalgyti, tu privalai sakyti ką? Ačiū, ačiū, aš sotus, arba ačiū, ačiū, nereikėjo, arba ačiū, ačiū, kam taip varginotės? Ačiū, labai graži tradicija. Turbūt ir žiūrovai žino, kad kai siūloma pavalgyti arba dėtis, dar reikia tris kartus padėkoti ir atsisakyti. Ir tik po ketvirto siūlymo jau privalu sėstis, dėtis lėkštėn, ragauti, kartoti. Tai čia ir yra lietuviškos padėkos tradicija. Taip, taip, bet aš ir pritarčiau ir jums, Zita, kad Lietuvoje trūksta dar vienos šeiminiškos šventės. Mes švenčiame bent tris valstybinės šventės, daugybę religinių švenčių, minime kosmonautų, kariuomenės ir darbo žmonių nedarbo dieną, o šeimos susirenka tik
du kartus per kūčias ir per Velykas. Aha, ir kas galėtų būti ta trečioji šeimos šventė? Mano pasiūlymas būtų priekaištų diena. Genialu! Ir kas tai būtų per dieną? Na, ji galėtų būti švenčiama tada, kai iškrenta sniegas. Kodėl? Todėl, kad tada labai patogu priekaištauti kelininkams, sinoptikams, kaimynams, kurie nepadėjo šaligatvio nukasti, vėluojantiems artimiesiems. Kaip originalu, gerbiama Jauja, o kokios būtų priekaištų dienos šventimo tradicijos? Šeima susirenka, papriekaištauja vėluojantiems ir visi susėda prie stalo valgyti vegetariškų patiekalų. Na, kokia nesąmonė, kodėl vegetariškų? Kad būtų lengviau priekaištauti, neskanu, kur mėsa nesotu, nepatinka. Tai ir priekaištų dieną visi galėtų ir privalėtų ir turėtų artimiesim priekaištauti? Taip. Kiek daug žmonių turi priekaištų, bet jų neišsako, nešiojasi savyje. Jeigu atsirastų tokia diena, visi išlietų priekaištus, išsikalbėtų, sakyčiau, tai yra labai, labai sveika. Kaip originalu, nes net ir giminės galėtų visiškai atvirai išsipriekaištauti dėl močiutės palikimo, dėl žemės atsidalinimo, dėl skolų. Tai aš ir sakau, kai būtų nuostabu, tėvai priekaištautų vaikams, vaikai priekaištautų tėvams. Bet tai tada visi tiesiog išsikoliotų tarpusavį. Tai tą ir sakau, būtų dar viena šeimos šventė, kaip kūčios ar Velykos, o jei trūksta priekaištų vieni kitiems, tai galima priekaištauti vyriausybei, prezidentui, Žalgirio treneriui, televizoriui, kuris nieko gero nerodo. A, priekaištų diena. Tai šventė, kuri atvertų daug galimybių, aš sakyčiau. Aš labai norėčiau tokios šventės. Tikiu, kad ji atsiras, suvešės ir prigis. Dėkojame mūsų etnologijai, Jaujai Trobelei Klėtinei, už tokį įdomų pasakojimą apie priekaištų dieną. Tai tuo ryto kastinį ir pabaigsime. Pastebėjau, Zita, kad jūs labai užgožėt laidos savo svečius. Čia priekaištas? Taip, aš jau švenčiu. Tai aš mielai prie jūsų prisijungsiu. Jums visiškai netinka šitas skarelė. Sakyčiau toks kaip ir silpnokas priekaištas. Todėl, kad aš tik pradedu. Aha. Oi, nekaip. Gerbiamas Sūrski, ar pats jau išsiemėt pagaliau banko mokėjimo kortelytę? Nepriversit. Aš tai nepriversiu, bet sistema pati privers. Žinot, kad nuo sausio pirmo algą tik pervedinės į banko kortelę? Nu, tai tokim atvejim teks likti be atlyginimo. Protestuoti vardan. Tai norit pasakyti, kad ir prieš banko kortelę protestuosit? Jūs esate avis pelės kailyje. A jums žinoma, pavyzdžiui, kad banko kortelės turi tokius lustus, kurios dar vadina čipais. Tai kodėl aš turėčiau prie savo paslėpsnių nešiotis kišeniai giliai kažkokį tai sučipuotą plastiko gabalą? Nu, visi žmonės nešiojasi ir nieko blogo neatsitinka. Tai tegul kiti žmonės ir nešiojasi, kam šitą prievartinę prievartą? Aš žinau šitą schemutę. Pirmai tave bankas įkalba, kad tau reikia labai diabetinės kortelės, po to tau antrą diabetinį, a po to sustiprinančią kalą bankas, kreditinį. Dar pasakykit, kad anksčiau jokių kortelių nebuvo ir kažkaip gyvenom. O tai negyvenom? Negyvenom. Ir dar kaip gerai gyvenom. O žinot, kas šitoj schemoj dabar yra baisiausia? Kad jie įtraukia vaikus. Nu, ką jūs sakot? Va būtent, skaičiau spaudoj, kad dabar viena iš keturių banko sąskaitų atidaroma būtent vaikams nuo 7 metų amžiaus. Kaip suprantu, pats šitaip nepaliksit. Aišku, kad nepaliksiu. Reikės sukurti organizaciją Basitiečiai,
ir eiti protestuoti prie Lietuvos banko. Protestuosit basikom kaip tos mamos? Ne, protestuosiu su batais. Bet šitie čia labiau apie asmeninę finansinę situaciją, negu kad apie avalinės nešiojimo įpročius. Už bezvizį režimą Lietuvoje. Nelabai supratau, prie ko čia bevizis režimas. Aiškinu. Jeigu Lietuvoje neliks kortelių vizą, tai ir režimas bus tada bevizis. Pats prigalvojau. Bet Sūrskė nėra, kad pats biški dvigubai standartais vadovaujatės. Tik priminsiu, kad sykiais pasiskolinat, mėgstat pasiskolinti Sūrskėnės banko kortelė, kai iki algos pats lieka toks tikrai basas tėtis. Aš taip ir galvoju, kad prie tas kortelės vienas bėdas. O, ponička, kaip malonu! Kaip gyvenat? Kas per... Ai, kai ko čia dabar kaip vakarykštė surūgusi vaiškiai atrodot? Nu, apsidarykit aplinkui saulytė išlindo, kiek žmonių gražių, ale kiek mašinų nuliovų, vieną už kitą, jau greitesnė. Nu, ne gyvenimas, o pasaka. Žinokit, atsibodo man visi tie žmonės, visos tos mašinos, visi tie šviesoforai. Kaip aš norėčiau gyventi kaime, kai pagalvoju. Oi, žinokit, branginybė, negalvokit, eikit jau, eikit. Nu jau nieko geresnio už miestą žmonija nėra išradusi. Nu, ku čia žiūrite dabar į mane? Nu, vat, ypatingai dar tefloninė keptuvė. Ir dar už arbatą maišaliuose, dievulė. Nu, suprantat, vienu žodžiu, nieko už miestą nėra geresnio. A, paprieštarausiu. Va. Mano amžinatilsi vyras irgi labai nemėgo miesto. Gal ir gerai, kad žmogus pasimirė, matytų, kaip dabar tie visi miestai plečiasi. Taigi spaudimas sukiltų, reiktų vėl greitai kviesti, o dabar jau, kaip sakant, viskas ir sutvarkyta. Nu, pabaikit jūs, mano brangenybė. Miestas tai yra civilizacijos, šviesos, kultūros, inteligencijos židinys. Aš tai, žinokit, mešu nesu iš prigimimo. Tai Vilnietė? Ne. Iš Kauno? Irgi ne. Tai iš kur būsit? Iš Žažmarių. Iš Žažmarių. Tai kas čia per miestas? Aš paprašyčiau be įžeidinėjimų. Pačios žiniai, Žažmarių pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose buvo paminyti 1348 metais ir dar turi miesto statusą. O kiek gyventojų, ojei? Ne, nu ir kiekgi? Kiek? Virš 3000. O tai megapolis. O pati jau kol būsit iš kokio vienkelio? Aš iš Vievio. A, nu tai čia irgi miestas, net už Žiežmarius didesnį. Tai pati poniška esate veščionka. Taip negražiai šnekant at miesto. Gerbiamoji, jeigu mieste nėra šviesoforų, ir universiteto, tai koks čia tas ir tas miestas? O, dievuliau, kaip jūs čia mandrai susukot. Žinot, ką aš jums pasakysiu? Universitetai apskritai yra išpūstas burbulas. Prikiša tiem vaikam į galą visokių filosofijų, o po to normalus darbo visiškai nemoka dirbti. Oi, kokia muzika, manau, sims teskite, prašau, nesustokite. Pardon, aš truputėlį nesupratau, kas jums čia dabar pasidarė. Nieko, tiesiog kai jūs va taip va šnekate, pasijutau tokiam tikram kaime. O, žinot, eikit jūs, žinot kur atsirado profesorė. O, kad mano vyras šitą girdėtų, tai širdis tiesiog uždainuotų, gal ir blogai, kad numirė. Gerai, suprantu, tai šiandien laida baigėm. Suprantat, nu labai gerai, tai ačiū visiems žiūrėjusiems, bei ačiū visiems, kurie dar pasižiūrės mūsų ant mediotekos. Jo, ir jeigu turim laidos žiūrovų tarp Amerikosių ir Kanadosių, tai sveikinam su rydienos padėkos dieną. Gero kalakuto jums. Nu, iš esmės, tai dėkojam jau ir šiandien, kaip sakoma, pasimatysim rytoj.